taip, kad lenktyniauju su fūrom ir minu dviratuką. Dabar gerai, bent vės viškia primo, tai nėra nei pasipriešinimo. Sunku. Sunku. Wow, wow. Taip jau 3 valandas kapoju. Nieks nepasikeitė. Labas rytas, bičiuliai. Nu ką, balandžio 6 diena. Dabar yra po 4:10. Ir šiandien šturmuojam Ojos del Salado. Aukščiausią žemės ugnikalnį. Čia yra Maks. Tai šitos 4 kelionės Skandinavija, Dunojus, Čilė ir Hugo Brothers buvo įgyvenintos per paskutinius 2 metus. Šiandien yra 817 video ir tai yra lygiai 800 video, kaip kiekvieną dieną aš filmuoju. Kodėl 817? Nes pirmuosius video aš pradėjau numeruoti kaip tuos video, kuriuos pradėjau dažnai kelti į YouTube'o. Bet tai nebuvo kasdieniai vlogai. O būtent nuo 17 vlogo aš pradėjau filmuoti kiekvieną dieną. Tai buvo 2019 metų birželio 1 diena, kai aš iškeliavau į Skandinaviją. Nuo tada ir prasidėjo daily vlogai. Ir dabar 817 ir tai yra paskutinis daily vlogas. Nes yra dalykų, kuriuos dabar reikia man pasidaryti ir aš noriu pasidaryti iki ateinančios kelionės ir nelabai noriu tuom dalintis, bent kol kas, paskui pasidalinsiu, tiesiog dabar noriu susifokusuoti truputį į sportą ir truputį į ateinančios kelionės planavimą. Tai kai prasidės ateinantį kelionę, nebijokit, vėl bus daily vlogai. Bet ir dabar nereiškia, kad visiškai nebus jokio turinio mano YouTube'ai, tikrai bus, aš kelsiu turinį tiesiog ne kiekvieną dieną. Tai oficialiai aš profilmavau 800 dienų be jokio sustojimo. Buvo keletą momentų, kada nepavyko įkelti YouTube'ą, bet tai buvo labiau dėl techninių kliūčių, dėl interneto stygiaus.
bet manau, tai neoficialiai yra Lietuvos rekordas. Jeigu tiksliau, tai yra 26 mėnesiai daily vloginimo. Arba 2 metai ir 2 mėnesiai. Čia kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Ir tikrai noriu padėkoti jums, kad jūs visus tuos 2 metus žiūrėjote, stebėjote, komentavote ir tikrai daugelis jūsų mane palaikė, gavau daug žinučių per tuos 2 metus į visokiausius savo soc tinklus. Ir tas palaikymas tikrai yra variklis, ypatingai tokiose kelionėse. Kelionių dar esu nusimatęs tikrai bent 5 metus į priekį, tai viskas, manau, tik tai eina gerin ir stipresnė linkme. O šitie daily vlogai, manau, tikrai buvo stiprus spyris man nuveikti kažką per dieną, sukurti kažką per dieną, ypatingai kai dienos būdo liūdnos ar nuobodžios, ar nebūdavo tiesiog ką filmuoti. Tose pačiose kelionėse, kada būdavo sudėtingos sąlygos, lietus, šaltis, sniegas ir tu vis tiek turėdavai padaryti tą vlogą, tai man tikrai šitas dar labiau žūkdė mano discipliną ir tikrai supratau, ką reiškia 2 metus visiškai non-stop gyventi soc medijai. Bet turbūt labiausiai džiaugiuosi, kad per 26 mėnesius man pavyko įgyvendinti tikrai 4 rimtas keliones, kurių niekad neužmiršiu gyvenime. Ir man tas yra svarbiausia, nes aš dėl tokių kelionių gyvenu, aš gyvenu kelionėmis. Ir žinoti, kad per tiek laiko pavyko tiek įgyvendinti, tiek pamatyti, tiek sutikti unikalių žmonių, įdomių žmonių. Ir išgyventi tas visas patirtis, tai manau, man tai buvo pati geriausia gyvenimo mokykla, kuri, žinoma, dar nesibaigė, tik tai tęsiasi. Bet šitie 2 metai ir 2 mėnesiai buvo tai kažkas wow. Jau, žinoma, nereikia pamiršti senesnių kelionių, kur aš ne kiekvieną dieną kėliau turinį į socmediją, bet vis tiek tos kelionės taip pat reikia jų nenurašyti ir jos taip pat svarbios man asmeniškai. Tiesiog šitos gal truputį kitokios, specifinės, nes kiekvieną dieną dalinausi beveik vos ne live transliaciją su jumis. Tai dar kartą noriu tarti didžiausią ačiū jums, mano žiūrovams, mano prenumeruotojams, mano fanams, visiems. Man tai buvo unikali patirtis, žinoma, kaip ir sakiau, jinai tęsis, kai prasidės nauja kelionė vėl kelsiu turinį kiekvieną dieną į YouTube'ą. Bet dabar, iki ateinančias kelionės, kaip pavyks, kaip kas sugalvosiu, taip tuom ir pasidalinsiu su jumis. Tad ačiū ir tariu iki greito. Manau, geriausias šiandien apibūdinimas būtų. Iki greito, bičiuliai.